Tomai, kai tu nukritai tada nuo kalno, ar tau visas kryžiukas nusiėmė? O aš nukritau nuo traukinio tilto, aš bandžiau bėgti žiūrėdams į saitus, blin, nukritau, kur, blin, jau batai, na, visiškai, ir ko laukiu, kol jis atsikino, atsikėlė greitai, ten gal už 30 sekundžių. Nu, bet pasisekė, nesusilaužiau koją. Bet nukritau taip, kad man keista, kad tu susilaužiai koją, o aš nesusilaužiau kojas. Jo. Po to, blin, turėjau eit, žinai, mirdams ten. Neturėjau nikodeino, nieko. Man nesiseks su tuo lietum, kai tik pradeda lyti, aš pradedu sirgti pastoviai. Tai gavau šudiniausią kraują, aš man atrodo, dabar esu O pliusas. Sakė, O minusas irgi ar donors, ne? Šiandien nesitikrinau dar savo. Ar jūs kada nors naudojau tos kraujų? Aš kažkaip atrandu, kad saline bagai geriau biški man. Čia kovos atveju. Kovos atveju, kai tave pašauna ir tu prarandi daug kraujo, susibintuoji, jeigu sugebi kažkur pabėgti, susibintuoji, tada greitai susileidi. Arba jeigu užpuola daug zombių ir ten tau prakerta kokias 4-3 žaizdas, kol tu jas susivinioji, prarandi labai daug kraujo, tada susileidi gerai. Dviem atvejais. Parneškit baterijų. Baterijų yra pilna. Na, sudėjau į kažkurios tais kaupas, nežinau į kuriuos. Yra dėžutėj dar pakastas, daug baterijų prie Tomo eglės, Tomo, kuris stovi dėžė. Ne dėžė, o tas bačka. Da, dabar nereikia man, bet... Ai, man. Kokia dėžė. O tai ką, dingo zombi? Aš tai aklas, na, aš knygą nematau. Jo. O aš tai įsivaizduoju, kad ir jie turi naktinį. Aš parnešiau kiek naktinių, o dabar tiesiog man pačiam neliko. Aš nežinau, kur yra tavo laimė.
Laimė, aš nežinau, kur tavo yra skardiniai. Prie Tomo yra dvi eglės. Tomo skardinė ir, tai, ir mano skardinė yra dvi eglės. Tai šalia eglė. Žiūrėk ir apie ką aplinkui. Okay. Aš... Tavo skardinės nebėra ir tik Tomo. Aha. Ai, varadau. Ada, ją atidaryti reikia. Jo. Ja. Ai, bet aš nenoriu paimti šties paskutinį. Paimt. Rasim, nu. Palauk. Aš irgi, man atrodo, aš buvau tų pilną prinešęs. Atrodo, dabar nešiau, nesinei, 2-3 kokius, bet nei vienoj mašinų nemačiau. Pažiūrėk pas tu, mat, pas tave tamai galbūt yra mašinai. Nežinau, kur visi dingo, aš buvau į pakas, ar jie dingsta, aš nežinau, bet toks, nes aš buvau parnešęs bent 3, bet seniau, nu, bet buvau parnešęs. Nu gerai, vieną praradau, tai 2 dar turėtų būti, tai mano viens, ir dar buvo tose dėžėse, bet kur viskas dingo, neįsivai. O kodėl jūsų autom šitų gun wrapai žalesni negu mano? Žalesni, nes čia žalių negalima pasigaminti, galima pasigaminti tik grūdą. Okay. O tuos gali gauti tik iš malonspanės saitų žalius. Spartau, pabūsiu rūdas kaukas. Man tai iš tikrųjų, nu, žalias gal biškį labiau tinka, ta prasme, daugiau vietų jisai tinka. O tu žinai, kad tau nesulytų šitą gali su peiliu skylės pasidaryti. Ai, jo, ir gali naudoti kaip laužavę, tai žinom, jo. Gerai, dabar reikia kažkaip... Gal reikėtų prasidurti, jo, gal... Maybe you're right. O mes jį nesusitiksime, ne šiandien. Aš nežinau, galvojau, gal susitiksime, ne ką ten tėmės susidinu. Kad mes visiškai viens kito ar nejudom, Martin. Aš tai nuėjau, aš tai kažkaip nežinau, kad kai pasiklausiau, kad tu grįžti atgal, aš jau buvau išjudėjęs. Galim, realiai, aš galiu pradėti traukti atgal. Aš kaip nepažiūrėjau, kai jūs sėdit žaidime, blin, aš pradėjau judėti. Gerai, kad blemba bazė nebuvo, būčiau dar nušovęs. Gerai, galiu pradėti judėti atgal tik to. Ne, nu gers naktį, aš tai duodu vaizdu. Visiškai jau priešingą kryptim negu norėjau. Norėjau eit southwest, norėjau... Ne, north... Northeast ėjau southwest. Aš iki bazės grįžau be kompasų. Ai, nu ten... Diena be problemų, naktį gal ir gali būti biškiai. Ar tu nušovi jį? Tai yra šį, ką dėsim pas, ką dėsim.